Minsko futbolo klubo Partizan sporto direktoriumi dirbantis lietuvis Liudas Rumbutis Baltarusijoje jau daugiau nei 35 metus. Jis 12 sezonų rungtyniavo Minsko Dinamo, vėliau treniravo ir administravo įvairias Baltarusijos ekipas. Trumpai buvo trenerio asistentų Lietuvos bei Baltarusijos rinktinėse. Todėl dabar 54 metų specialistas geriau nei bet kas kitas gali palyginti šias kaimynines šalis. Visas funkcijas, kurios reikalingas, kad klubas funkcionuotų. Ir finansinės pareigas reikia atlikinėti, ir, kaip čia pasakyti, administracinės, ir sportinės, viską. Mūsų klubas dar valdo ir stadioną traktorių, taip kad darbo užtenka. Baltarusija dabar turi labai neblogų komandų. Dabar šiuo metu trys komandos į Europos lygą yra išėję į atkrintamą raundą. Trys. Čia labai geras rezultatas. Lietuvos komandos po pirmo rato, ten man atrodo antrą ratą visas iškrito. Pas mus, pavyzdžiui, BTK lošė Europos čempionų taurė, grupiniam turnyre, bilietų gauti buvo neįmanoma. Ir važiavo iš Lietuvos žmonės žiūrėti ir organizavom bilietus daug kam. Papulti į futbolą tenais 40 tūkstančių žiūrovų buvo neįmanoma, nors rodo ir televizijas viskas. Rinktinė, kai žaidžia, pas mus geros rungtynės, ten Argentina buvo atvažiavusi, rungtynė žaidžia, kai su Horvatais lošė, tai stadionas 35 tūkstančiai pilnas. Man atrodo, Baltarusijos biudžetai 2-3 kartus didesni negu Lietuvos, 100%, nes mes praktiškai visi klubai aukščiausios lygos turi valstybinę paramą pagal prezidento dekretą ir gauna gana neblogus pinigus. Biudžetas, pavyzdžiui, BT apie kokį, apie 6-7 milijonus dolerių minimum. Aišku, trūksta patirties, labai trūksta patirties ir mes dėl to, kaip sakoma, ne savo vietoje randamės, bet negalima, jeigu moteris yra nešė anksčiau kaip 9 mėnesių, nepagimdysi, viskas. Tas pats su futbolistais, jeigu jis ir talentingas, jam reikia porą metų palošti. O tą mes, ką mes ir darom. Gali būti visokių, kaip sakoma, klaidų, bet mes turim gana neblogus jaunus, vienus iš geriausių jaunų žaidėjų. Dabar į rinktinės yra iškviesti kažkas jaunimo ir tenais sekančią rinktinę apie 7 žmonės. Vargu, nes jeigu Lietuva būtų gal toliau, gal man ir būtų sunku. O čia Lietuva yra, taip įman 2 valandas kelio, viskas. Ir aš Lietuvoje gana dažnai būnu ir aš, net matot iš mano kalbos, aš praktiškai jos nepamiršęs esu. Ot. Ir nėra tokio didžiausio noro, kad aš turiu būtinai grįžti. Minsko Dinamo mūsų laikų yra tas pats, kas Žalgiris su Saboniu, Marčiulioniu. Mes tokie pat esam tenai žmonės pripažinti, kaip čia krepšininkai. Man ten jauku.